Įsitaisykite patogiai. Leiskite sau rasti patogią jūsų kūnui poziciją. Įsisąmoninkite galbūt tą atramą, į kurią remiasi jūsų kūnas. Ta atrama, kuri teikia jūsų kūnui komfortą. Galbūt prieš atliekant šį pratimą galite paieškoti jums tinkamiausias kūno pozicijas. Jeigu gulite, galbūt norisi pasidėti pagalvėlę po galvą ar tam tikroje nugaros vietoje. O jei sėdite, galbūt norisi atsiremti, užtikrinti patogią poziciją jūsų kūnui. Taip ir padarykite. Pradedant pratimą, tiek kiek išeina, galbūt galite priimti viską, kas pasirodo jūsų dėmesio lauke. Pastebint pojūčius, kurie iškyla čia ir dabar. Galbūt net juos įsivardinant. Pavyzdžiui, įtampa žandikaulio srityje, kakle ar pečiuose. Galbūt pastebite sunkumą krūtinėje ar paviršinį kvėpavimą. Tiesiog leiskite dėmesingumui apimti tas patirtis, kuriuose šiuo metu esate. Galbūt galite pastebėti ir įsivardinti savo jausmus. Gal šiuo metu jūs lanko baimė, liūdesys ar irzlumas. Gal gėda, pažeidžiamumas. Kokie jausmai bebūtų, tiesiog mokykimės juos pastebėti. Kartu pastebinti ir tai, ar kartais neįsitraukiami mintijimą, nerimavimą, savęs kritikavimą, teisimą. Pasupkite savo patirtis.
kokios jos bebūtų. Taip kaip suptumėte kūdikį lopšyje. Sušvelninkit savo dėmesingumo žvilgsnį. Leiskite kūno įtampai šiek tiek sumažėti. Paglobokite savo sunkias emocijas, jeigu jų kyla. Galbūt galite leisti mintims, kokios jos bebūtų, ateiti ir išeiti. Leiskite savo kvėpavimu jūs nuraminti, pasidaryti švelnesniam. Ir reikia galbūt sulėtinti kvėpavimą. Ir savo dėmesingumu pasinerti į komfortą suteikiantį kvėpavimo jausmą. Gal galite leisti sau kvėpuoti laisvai? Kūnu jaustis patogiai, kai jūs stebit kvėpavimą. Galbūt taip kvėpuojant galite palaikyti savo kūną, pasiūsdami jam vidinę šypseną. Bet tiesiog uždedant rankas ant širdies ar kaip nors kitaip pastiprinant ir paliečiant savo kūną. O dabar kitu žingsniu galbūt galite savo dėmesingumą nukelti į vaizduotę. Ir įsivaizduoti, kad esate saugioje vietoje. Vietoje, kurioje galite jaustis užtikrintai.
vietoje, kurioje galite jausti lengvumą. Saugi vieta yra ta, kurioje galite išgyventi ramybę, būdamas vienas. Toks, koks esate, kai nieko nėra šalia. Tai gali būti jūsų sugalvota, fantastinė vieta. Ar vieta iš jūsų prisiminimų? Arba galite leisti prisiminimams ir fantazijai susilieti į vieną. Ir sukurti tokią saugią vietą, kokios jums šiuo metu norisi. Tai gali būti vieta lauke, paplūdimyje, miške ar sode, arba viduje, pavyzdžiui, jaukiausiame jūsų namų kampe, ar bet kur kitur. Kaip jūsų saugi vieta atrodo? Galbūt galite pamatyti jos vaizdinį. Kokias formas ir spalvas matote? Jeigu šiuo metu saugios vietos vaizdinio nėra, nieko tokio. Galbūt jūsų vaizduotė kitų pojūčių patirtimis jums atskleis apie jūsų saugią vietą. Galbūt galite išgirsti tos vietos garsus. Galbūt galite užuosti tos vietos kvapą. Galbūt atpažįstate pojūčius, kuriuos teikia prisilietimas prie jūsų saugios vietos. Galbūt jaučiate šaltį ar šilumą. Galbūt jaučiat atramą, kurią jums suteikia būtent saugi vieta. Tai gali būti labai subtilūs pojūčiai.
sukuriantis saugumo atmosferą. Būkite dėmesingi jūsų vidinės patirties detalėms. Saugios vietos vaizdinys gali būti ir trumpalaikis. Gali taip nutikti, kad jau pagalvojate apie daugelį galimų saugių vietų. Nieko tokio, taip veikia mūsų protas. Tiesiog įsisąmoninkite tai, kas iškyla jūsų vaizduotėje. Nėra netinkamos patirties. Šis pratimas kartu yra ir dėmesingo įsisąmoninimo praktika. Visos patirtis, kylančios šio pratimo metu, gali būti sutiktos su žaismingu smalsumu. Ir kiekvienas atsakas šioms teigiamoms ar neigiamoms patirtims gali būti sutiktas neteisant. Įsivaizduokite saugią vietą, laukiančią jūsų, su visomis jūsų patirtimis. Pabūkite joje. Galbūt galite pastebėti pojūčius kūne, kurie atsiranda, kai būnate saugioje vietoje. Ką pastebite kūno raumenyse? Veide, krūtinėje ar pilve. Kokias emocijas pastebite? Kokias mintis. Ir galbūt galite leisti priimti savo tai. Saugi vieta
džiaugiasi jūsų buvimu. Kokiose patirtyse bebūtume. Saugi vieta laiminga, kad gali jūs priimti ir globoti. Saugi vieta nori jūs apglėbti, apkabinti su visomis jūsų patirtimis, linkėdama jums visą ko geriausia. Kaip ši patirtis jūs veikia? Buvimas saugioje vietoje galite tęsti tiek, kiek norite. Žinokite, kad į saugią vietą galite bet kada sugrįžti, nepaisant to, kaip jausitės. Saugi vieta yra grįžimo į namus forma. Galite atlikti šio pratimo praktiką vėl ir vėl, nepaisant to, kaip gali keistis saugios vietos vaizdinys. Saugi vieta jūs visad kvies sugrįžti ten, kur esat priimtas ir laukiamas.